Laidoje kita tema. Pentagonas skelbė jau kelias dienas sekantis virš Jungtinių valstijų skrientį. Greičiausiai šnipinėjimui skirta oro baliono priklausantį Kinijai. Šią temą dabar ir kalbėsime su užsienio naujienų redaktorė Indrė Urbaitė. Labas, Indrė. Tai kada pirmiausia buvo šis pastebėtas oro balionas, kur jis keliauja, kokia jo kryptis? Iš karto, tiesą sakant, galim paprašyti parodys mums ir žemėlapį, kaip numanoma jis keliavo. Konkrečiai, kada jis pasirodė, iš tikrųjų nėra skelbiama ir net nėra skelbiama, kur jis yra dabar. Bet žinomi keli objektai, tai kad keliavo iš Kinijos. Pirmas taškas buvo pastebėtas būtent čia Aliaskoje, tada keliavo per Kanadą ir Kanados žvalgyba taip pat patikina, kad irgi matė ir fiksavo ir bendradarbiauja. Ir paskutinis taškas, kuris buvo matytas, tai Montanos valstijoje, būtent šiame konkrečiame mieste, kur matome ekraną. Ir būtent Montana yra labai svarbi šiuo aspektu. Kodėl? Montana ir visai netoli to miesto, netoli Amerikos mastais, maždaug 3 valandos automobiliu yra oro bazė, karinė oro bazė, kur yra viena iš trijų, kur yra branduolinių raketų siloso laukai. Tai vadinamieji iš esmės, tai yra požeminės branduolinio raketų paleidimo vietos. Tai yra matyt labai svarbus momentas ir Jungtinių valstijų pareigūnai iš tikrųjų sakė, kad taip tas balionas, kiek jie seka ir jį seka praktiškai nuo pat pradžios, kad jis skrido virš tam tikrų strateginių ir svarbių objektų, bet vėlgi čia matyt reikėtų pasakyti, nes daugam kyla klausimas, o tai kodėl jis nenumuštas, tarkim. Na tai yra du tokie aspektai. Jis yra didelis, 3 autobusų dydžio, skrendantis pakankamai aukštai, bet nesukeliantis kažkokio didelio pavojo. Tokie balionai paprastai skrenda 24-36 maždaug tūkstančiai metrų nuo žemės, kai paprasti lėktuvai, kuriais mes skraidom, maždaug 12 tūkstančių metrų aukštyje. Tai nesusikerta tos trajektorijos. Taip pat tie objektai, kurie yra stebimi, yra kitų žymiai patikimesnių priemonių, kaip surinkti informaciją. Tikima, kad Kinija iš esmės žino, kas ten yra, jam nereikia dar kartą atlikinėti tų stebėjimų. Ir nors buvo lėktuvai, naikintuvai suaktyvinti, buvo įspėti visi, kas turi būti įspėti, bet buvo nutarta, kad visgi numušus būtų padaryta daugiau bėdos, vėlgi 3 autobusai dydžio tokio didelio, tai tos keveldros galėtų pridaryti tikrai daug žalos tie gyventojams, nors Montana nėra labai ten gausiai apgyvendinta, tikrai negausiausiai apgyvendinta valstija, bet vis tiek žmonės gyveno, oro uostas, tarp kitko, buvo irgi uždarytas, bet tai buvo vėlgi iš esmės tik dėl atsargumo. Ir tai yra oro balionas. Pakalbėkime būtent apie būtent šią priemonę, jeigu tai jis tikrai yra naudojamas sekimu, tai yra gana sena technologija. Įdomiausia, kad pirma idėja naudoti oro balionus kilo Amerikoje dar pilietinio karo metais, tai 1807 dešimtmetyje, kai vyko pilietinis karas, kovojančios pusės naudojo. Tai buvo, žinoma, žymiai paprastesnė technologija. Ten kildavo žmogus su žiūronais, informaciją arba morzės kodų perdodavo, arba netgi užrašydavo popieriukų ir mesdavo pačion pririštą prie akmens. Tai žymiai paprastesnė technologija. Vėliau, žinoma, buvo vystyta šaltojo karo metais. Tiek Sovietų sąjunga, tiek ir Amerika naudojo. Jos technologijos žymiai yra dabar pažangesnės, tai nebereikia žmogaus, jis yra nuotoliu valdomas, jis orientuojasi į orą, į vėjo kryptis, saulė gali būti saulės baterijomis varomas ir gali naviguoti pakankamai lengvai, bet taip, yra žymiai patikimesnių ir žymiai daugiau parodančių satelitai yra, kas dabar yra populiaru, bet vėlgi, balionai yra pigesnė priemonė. Tu neturi paleisti jo į kosmosą, nekainuoja milijardų ar milijonų dolerių. Tai yra pigiau. Iš kitos pusės, reikėtų gal pasakyti, kad yra tas, skrieta, jeigu tu nori šnipinėti, turi skrieti tarp virš svetimos teritorijos. Ir tai jau yra problema. Tarkim, 19 metais Amerika išbandė bene 30 tokių balionų savo tikslam sekti, kaip juda narkotikai, sekti tam tikrus pažeidimus, bet į kitą šalį leisti turi gauti leidimą. Tai čia iškyla klausimas, kodėl Kinai iš esmės tai daro ir galime iš tikrųjų pasiklausyti trumpo apžvalgininko pastebėjimo, kodėl gal tai vyksta.
Kaip žinome, sekretorius Blinkenas artimiausiomis dienomis planuoja vykti į Kiniją. Todėl šis stebėjimo baliono pasirodymas virš Amerikos yra tikrai nelaiku. Tai arba kinų provokacija, arba klaida. Kitaip tariant, viena vyriausybės dalis nežino, ką daro kita valdžios dalis. O gal tai ir standartinė jų procedūra. Tokių incidentų būta ir anksčiau, tačiau tai nėra įprasta ir manoma, kad stebėjimo balionas dangumi keliauja ilgiau nei ankstesni stebėjimo balionai, kuriuos kinai siuntė. Manoma, kad jo dydis yra maždaug 3 autobusų dydžio ir jis yra stratosferoje, kuri yra aukščiau vietų, kur keliauja komercinės oro linijos. Tai šis ekspertas iškėlė 2 tokias teorijas, bet kiti kalba ir, kad gal Kinija nori pažeminti savotiškai Ameriką, sakydama, kad, na, žiūrėkit, mes galim daryti jūsų teritoriją, ką norim. Kita pusė yra, kad, na, abejotina, kad Kinija nežinojo, kad, na, nebus pastebėtas toks didelis objektas. Tai gali būti, kad tiesiog tai yra ženklas jungtinėms valstijoms, kad, na, žiūrėkit, mes naudojam jūsų technologijas, mes dirbam prie jūsų technologijų ir yra Kinijai, na, jie... Kopiketai vadinami yra, jie labai mėgsta atkartoti kitas technologijas ir mėgsta sakyti, kad, žiūrėkit, mes galim padaryti tą patį, ką jūs galite padaryti, bet galim padaryti tai geriau. Tai yra ir toks variantas, kad tuo Pekinas, na, to ir siekia, paleisdamas tokį balioną. Bet jau yra ir sureaguota Kinijos, būtent kuomet buvo paskelbta, kad nespėjama, kad būtent šnipinėja Kinija šiuo balionu, kokia ta reakcija yra? Na, iš tikrųjų, gal reikėtų akcentuoti, kad Pentagonas sako, kad tikėtina, kad tai yra Kinijos, nėra tai pasakyta, kad taip, tai Kinai siuntė. Tai Kinijos atstovai jie nei paneigė, nei pripažįsta, kad tai yra jų balionas. Na, skambiai sako, kad mes esam teisė grįsta šalis, kad mes tokių dalykų nedarom, kad laukiam išsamaus tyrimo ir mes norim įsiaiškinti, kas čia vyksta. Bet toks sutapimas, kad na, savaitgalį tikimasi valstybės sekretorius, jungtinių valstybių valstybės sekretorius lankysis Kinijoje ir susitiks su Kinijos lyderiu Xi Jinpingu. Na, tai nėra patvirtinta, bet na, įvairių šaltiniai sako, kad taip ir bus. Na, ir toks keistas sutapimas, ir kai Kinai kaip ir neatmeta, kad tai buvo jų būtent žvalgybos instrumentas. Nors vėlgi reikėtų, aš vėl, norėčiau gal užakcentuoti, kad tai yra labai, na, kaip ir sakysi, sena technologija ir paprasta technologija. Kinai šnipinėja industriniu lygiu ir turi tikrai žymiai geresnių būdų, kaip surinkti informaciją. Tai veikiau tai yra toks neparodomasis, galbūt, kuris ir pablogins tą vizitą, kuris numatoma savaitgalį. Ačiū, Indrė Urbaitė, užsienio naujienų redaktorė. Kalbėjome apie jau kelias dienas virš jungtinių valstijų skriejantį oro balioną. Na ir manoma, kad jis priklauso Kinijai ir šnipinėdamas jis skrieja virš jungtinių valstijų.